Nu kągi, sveikučiai su jumis, aš su Joris, na ir šiandien sugrįžome į GTA epizodus. Tai viename iš serverių mūsų draugai policininkais tapo, tai yra Laurynas ir Matas. Nu ir žiūrėkit, kokių mes šiandien sąmonį pridarėm. Būtinai vertinkit ir žiūrim. Jis toks piktas. Paleisi tai, Tegul. Ar girdi? Dabar taip. Ar girdi? Čia atgirdi. Ne, aišku, kad ne. Aš staminą užsiaugraidinęs. Ar girdė, aš tave paleidžiu, ne dabar. Bet varai nusipirkai teisės ir važinėjai atsargiai kitą kartą, ar gerai? Ar gerai, klausiu? Nu, tai... Žiūrėk tu man. Idi, pašlai. Ai, čia... Ką tu galvoji? Tu suna. Jau nesu Joris, vejamės, vejamės. Ne, tegul važiuoju, tegul. Šika, aš tai paleidžiu. Can you move along, please? Turim tai su bodais kalbė. Kai trenkėsi, Joris, ką tik... Yeah, baig, nešaudi. Oh, dieve. Do I seriously need to remove you right now? Kui jau spaudžiu, aš nepavėjau. Žudyk, blėta, savo. Sės, taigi ten Joris buvo. Ten Joris. Tu nežinai, kad ten Joris? Ten Rokus. Joris. Ten Rokus, nepaėmė, žinai. Taigi ten Jorio apranga. Na taip, priusia, duosiu šitą. Raudoną ar juodą nori? Ai ne, tas juodas nepriusius. Tai Varnui davė priusio, o dabar... Patikėk, čia tiek prikolų bus. Bus. A? Kada? Šiandien. Spariu, atrakinu, man atrodo, tą mašiną pažiūrėjau. Prašau, padangą! Stop your vehicle. Oi, Arnus skamnu. Padėkit. Numetė lokaciją gerai, matyt, vėl prisidirbo momentu. Nu, važiuojam, žodžiu. Jau pagalau, vso. Ui, bus jam. Get out of the vehicle, sir. Prižiūrėk, kad mes nieks nedrengtų. Arnus partrenkė mane. Tai yra atme. Aš buvau, sakai, get out of the vehicle, ar tau su galva gerai? Mane partrenkė Arnus irgi. Tu mirėjai? Jo. Tai su to mėlynu mašinu buvau aš, o su priusiu Barnas. Ir mes jūs nutrinkėm. Karoči, tai kaip dabar? Aš tai atsijungsiu ir prisijungsiu, nežinau. Visi spawnino policijos mašinų čia. Tai kur jie visi pabėgo, aš nesuprantu. Nu, tai išsigandu. O tai gerai, o Rokas? Prikelkit mane, davai. Tai aš neturiu, jau viskas, neturiu šaibų. Paspaudžiu, kruošė, stop animation, pakilau į orą ir orę prisikėlė. Jo, mačiau. Aš su pirštu tyliai važinėjau, kai šūdo gabalas kur. Ai, tu matau, jie atvaro. Ane, pizdavo. Duoji distracting it kažkuris reviving. Į dešinęs. Bet jis negyvas, nu. Ir va, aš. Nu, bet tai plaurės, tai nėra čia. Bet va, ką tik stovėk šurdingą. E, čia tas pats priusas. Park your vehicle from me, please. Svein, metodija. Ja, Laurė pas mane. Kuro. Davai, girdžiu, ar ne rent. Nevažiuk čia. Ne, šaudo į mane, gaidys. Ar girdi šaudo į mane, nesąmonė. Kodėl tu tik žodžiu parbėgi, kad čia karnai kiek žodžiu? Kuro, ekopolė, pakalėčiai. Ne, Arnai padėkų. Kur tu esi? Apokalipsiai, man atrodo, ten Laurė. Čia rimtai, kai zombių. Ai, tu varkui, Laurė, blėt. Stop, jis kur. Kur Laurė? Pačiuok, ahu, jo, iš esmės. Kur Laurė? Anagi, kur va, teista, daug rajonį, blėt. Kiek jis dar laikas? Rajonį, blėt, pys. Opa. Viskas, sėsk, priusą, blėt. Priusą, alio, mane paimkit, alio, irgi. Tai jo, bet pareigūnai šiaip nešaudo padangų. Šaudo? Tai čia yra ekstra atvejus, jisai belia, kaip bėga. Davai, priusą, leiskit mane.
Sėsk, kurva, atvarėk, greičiau sėsk. Kur tai esi, Salavonas? Nušaukit, alio, nutrenkit, prašau jūs. Negaliu, na, ten vystrenkit. Apsu gerai, apsuks pokmo. Davai, alio, mane rakena, padėkit. Nukirsk, alio. Nukirsk, prašau. Nukirsk, blėt, nevalina, kur. Žiūrėk, kai mane pasadins, kai jūs pasadins ir virš spauskit stop animation. Jė, kai jūs pasadins stop animation. Ne, aš negaliu. Neturiu ginklų. Tai pasimk iš bagažinės su L. Nu gaidžiai. Dabar tai sėdėsit. Dabar sekite mane, nebėgite, nes griūsite. Ar man atrodo, ar kažkas sakė, čiulpkit BB mentai? Sekite mane, sakau. Nu, pats kaltas gali. Ar man atrodo, kažkas sakė, čiulpkit BB mentai? Gali būt. Ar man atrodo, kažkas sakė, čiulpkit BB mentai? Gausi elektros, tuoj. Ar man atrodo, ar... Eikite. Tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tau. Ar neš tau parevaivins? Skoroči, nuvažiuojam, aš tau nieko nepadarysiu, nu bent nuvažiuok, nu. Ateikit. Gerai nachui, šio nachui pat... Išsirinkit kaliūzę, kurioje norit pasėdėt. Daryk duris ir išsirinkit kaliūzę. Ne, ten negalima sėdėt. Šia... Lipkite į šitą, va, atrakinau. Ne, kodėl aš jau lomonas? Neturi teisės nužudyti. Eik čia. Neturi teisės. Tai jis pats mirė, jis nukraujavo. Kaip suprast? Eik į pasunę kaliūzę, Rokas. Eikite į paskutinę kaliūzę. Kaliūzę? Aš noriu pas draugą, aš var... Mam abiem mes gejai, karačiai, mum reikia abiem būti. Viena šalia kito mes. Gerai, dabar aš jūs apieškosiu. Jūs prašau, Rokai, būkite prie toleto, jūs Jori atsisukite į šitą sieną prie suoliuko. Jori. Iškiai papisnau. O gal kyšiai priimsit? You have bag of map, alright. What? Neturiu, asilį. Ai, ne, atėmė dar nuo praeito karto. Tu įdė nuo praeito karto, asilė, tai tu seniai turėjai paimti. Banas. O jūs kaliūzį sėdės ar ne? Jo, davai, tvaryk, Arnai. Gerai, dabar jūs sėkite prie toleto, Rokai, pasikeiskite su Joriu vietomis. Pasikeiskime vietom, Lavonė. Lavonis, rau. Je, Arnai, tvaryk ir bėgam, atvaryk su mašiną, aš pabėgsiu, ar girdi. Žinai, ten kur įkali. Lavonis, čia negirdžiu nieko. Ten tu, Arnai. Čia M9 net sučkeisiu. Darau, ir pareigūnai! Ką? Tavėl gynė laikykit, mama liepė. Tavėl gaujimtas jas pabalas. Ai, nu pasiek. Gerai. Je, prašyčiau grįžti savo kamą. Daugiau nelaikykit, mama sakė vis dieną pas... Ai, mes turim labai grįžti. Man dar video vlogą reikia. Aš dabar atrakinsiu jūs. Tu vapšie, kurva! Patazdarinsiu. Tu nežinai, kas reikia sublėti. Rokai, prieikia trakins, mano tėvos, kurva! Zyze, čia negirdi. Ar girdi? Rokai, davai sudaužom. Gerai, dabar surašysiu Jorui už baudas viską ir... Ne, asi, aš ir tai buvom žaras, blėt. Ar, tai aš dar... Aš noriu čia, prašau. Ui, ne čia būtų įgirdi. Kurone tą prajungę, biškai. Įleisiu, kodėl aš turėjau būt atskirą. Užsišypsiu. Nu, nes jie pabėgs, nu. Nepabėgs, blė, sorry. Nu, pabėgs, aš jūsų daugiausiai. Vapšie.
Jam surašykit 10 mėnesių man karočiai prajungė papildomą. Jis išrovė pirmoji pirmą suveikimą buvo. Bet aš jam į koją, jisai man į galą paleido. Nu, netam aš laikiu, geris. Na, jau kantrinkas. Palat, dešimtas. Jėti, kūriu tik į kalėjimą. Rokai, rokai, prieikite, rokai, prieikite, aš jūs turiu surakinti. Ką čia trakinti? Rokai. Pala, ne, aš ne, man reiks surakinti roką. Rokai, nepalik manęs. Čia ne tos durys visą laiką rakinas. Labai zyzė. Vėliai, ei, Laurė, tu darysi mus į kaliūzę, mes karočiai, mes dar turim kebros. Ateis ir jūs užšaudys ir jums tada pizdatę. Nuok, regretinsis. Pažiūrėsim. O pareigūnas žinot, kur koksą nusipirkti arba ginklų? Iš kur aš žinosiu? Aš tik randu pas jūs viską. Gerai, dabar Jori įvedau į kalėjimą. Jeigu Arna paleido, tai mane paleiskite. Gal 20 eur duosit. Arna paleido, tai mane paleiskite, davai. Ar tu Arna paleidai, Matai? Nu. Davai paleiskite. Matai, tu Arna paleidai? Eik, tu šiuo Joris, tai jau... Tu tą orną kaip tik reikėjo, jis jam apgauti darė nesąmonį. Nieko blogio nedarėjau. Pirmas ir pasirinkas, aš jam sakėjau. Žiūrėk, pažiūrėk per langelį, kurva. Pažiūrėkite. Ai, jūs beibos, kurva. Tai kad man pirmas asilė, taigi vakar mes ten turėjom. Darovo, jūs jau, o blėt. Vai, paleisk, pirmą kartą. Čia pirmas kartas normalus. Kada šiai sieną bėga? Ai, uždarė, žiūrėk, 10 minutų. Uždarė, gaidys. Mane tai paleidžia. Aš dar atbėgau pats į medūrą. Kūro prajungsiu. Prajungiu aš jam kūrą. Mane... Ar girdi kalinys laisvės? Supisau, ką atsiš. Mane išjungia. Matai, aš ant laiptų. Mane išjungia. Išjungia tave? Jo. O šitas tai tikrai sės. Tai jis jau sėdi.